Antradienį info studijoje žiūrėkite. Hygienos normų nebetitinkantis neįgaliųjų globos namai Goda pagaliau sulauks remonto. Šiauliuose išskirtinis jubiliatas, 100-metis vyriškis gimtadienio tortų vaišinosi kartu su savo žmona. Prestižinis Deviso taurės turnyras po 20 metų pertraukos bus surengtas Šiaulių teniso mokykloje. Sveiki gyvi, jūsų dėmesį į antradienį info studiją. Remonto šiemet sulauks Šiaulių miesto savivaldybės globos namai Goda. Iš struktūrinių ES fondų remontui skirti 800 tūkstančių eurų. Už šią sumą bus renovuotas vienas korpusas. Remonto laukiama jau seniai, mat prieš kelis dešimtmečius statytas pastatas jau nebetitiko hygienos normų. Vienintelė įstaiga Šiaulių mieste teikianti neįgaliesiems globos paslaugas netrukus sulauks remonto. Planuojama atnaujinti globos namų Goda vieną korpusą ir taip pagerinti neįgaliesiems teikiamas paslaugas. Mat prieš pusšimtį metų statytas pastatas jau nebetitiko higienos reikalavimų. Pasikeis sąlygos, nes pats pastatas buvo dar ten tarybinių laikų statybos ir tikrai ten jokių remontų nebuvo daryta. Tai pasikeis sąlygos ženkliai. Bus surenovuota, bus nauja elektros sistema, nauja instaliacija, naujas šildymas ir pastatas bus ir efektyvesnis, ir tvarkingesnis, ir gražesnis, nes jau dabar nebetitiko ten praktiškai jokių higienos normų. Statybos leidimas remonto darbams gautas dar pernai, paskelta rangos darbų specifikacija, 2 mėnesių bėgyje turėtų būti paskeltas ir konkursas rangovui parinkti. Remonto darbai bus pradėti šiemet, jų trukmė 9 mėnesiai, tad gali būti, kad vieno globos namų korpuso remontas persikels ir į kitus metus. Pirmas etapas korpusą sutvarkysim, tai yra sienų šiltinimas, stogo šiltinimas, vidaus apdailos darbai, patalpų perplanavimas, keltuvo įrengimas. Ir remonto darbai visi ten, vamzdynų ir elektros instaliacijos. Globos namų vieno korpuso remontui iš Europos struktūrinių fondų skirti 800 tūkstančių eurų. Dar 15% turės pridėti savivaldybė. Ateityje ketinama rasti lėšų ir viso pastato remontui. Globos namuose Goda šiuo metu paslaugos teikiamos 74 suaugusiems neįgaliesiems. Šiuo metu jau ieškoma vietos, kur jie bus perkelti, kai vyks remonto darbai. Šiaulių miesto savivaldybei kol kas teks atsisakyti centralizuoto maisto tiekimo darželiams. Atplėšus minėtos paslaugos viešųjų pirkimų konkurso vokus, paaiškėjo, kad mažiausia pasiūlyta kaina, kone 3 kartus viršyje dabartinė. Aktualiuose apie tai papasakosime plačiau. Daugiau sužinosite ir apie praėjusios savaitės sergamumą gripu ir kitomis peršalimo ligomis. Šiaulių miesto savivaldybei teks iš naujo galvoti, kaip įgyvendinti centralizuotą maisto pirkimą darželiams. Atplėšus viešųjų pirkimų konkurso dalyvių vokus, paaiškėjo, kad mažiausia vieno tiekėjo pasiūlyta kaina metams viršyje 3 milijonus eurų. Tuo tarpu iki šiol savivaldybei maisto tiekimas darželiams kainavo 3 kartus pigiau, maždaug 1 300 000 eurų per metus. Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Martynas Šiurkus pripažino, kad rezultatai netikėti, nes planuojant įvesti visiems darželiams vienodą meniu, tikėtasi sutaupyti. Pirkti 3 kartus brangesnės paslaugos, anot Martyno Šiurkaus, savivaldybė neketina, todėl netikėtai pasibaigęs viešųjų pirkimų konkursas bus nutrauktas. Miesto valdžia ketina aiškintis, kodėl mažiausia konkurso dalyvių pasiūlyta kaina tokia didelė, ar konkurso sąlygos neeliminuoja mažųjų tiekėjų. Miesto darželiams kol kas maistu teks apsirūpinti kaip ir iki šiol, tai yra necentralizuotai. Praėjusią savaitę Šiaulių apskrityje ir toliau auga sergamumas gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis. Bendras praėjusios savaitės sergamumas siekia 65 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Daugiausia minėtomis ligomis serga vaikai, daugiau nei 66% visų susirgusiųjų. Didžiausias sergamumas gripu ir peršalimo ligomis praėjusią savaitę registruotas Radviliškio rajone. Čia praėjusią savaitę 10 tūkstančių gyventojų jau teko 104 susirgimai. Tai jau epideminis lygis. Tiesa, gripo atveju kol kas tik 24. Šiaulių mieste praėjusią savaitę bendras sergamumas sudarė kiek daugiau nei 86 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Šiauliuose užregistruota 40 gripo atvejų. Vienas asmuo dėl minėtos ligos pateko į ligoninę. Mažiausiai susirgusių į praėjusią savaitę registruota Joniškio rajone. Čia sergamumas gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis praėjusią savaitę siekė kiek daugiau nei 32 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Šiaulių krašte kol kas sergama mažiausiai. Tuo tarpu bendras sergamumas gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis sparčiai auga visoje Lietuvoje ir praėjusią savaitę viršio 96 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Pernai tuo pačiu laiku sergamumo rodikliai viso šalies mastu buvo kone 2 kartus mažesni. Praėjusią savaitę dėl gripo į šalies ligoninės iš viso buvo paguldyti 109 asmenys, iš jų 5 nėščiosios. Vakar Kauno valdžia mieste paskelbė gripo epidemiją.
Šiauliuose gyvenantis 100-metis Jonas dalyjasi paslaptimis, kaip sulaukti ilgų metų. Pasirodo, sunkus darbas ir juoda duona prideda sveikatos. O Jonas žmona priduria, kad vyrui norint sulaukti 100 metų, reikia ir geros žmonos. Šiaulietis Jonas Ziberkas švenčia 100-ąjį gimtadienį. Gubus gera širdis vyriškis svečius sutinka geros nuotaikos. O paklaustas, kaip gyventi, kad sveikas sulauktum 100 metų, ilgai nesvarsto. Per 100 metų sukauptos patirties išmintis paprasta. Reikia geram žmogui būti. Dirbti viską, darbą, tai žinok, aš čia kai dirbau, tai brigadą 10 turėjau, tik visą apskritį aptarnavau. Statybai. Kas reikia dirbti, tai prie statybos visus darbus palydė, mano brigada palydė. Tai sunkus darbas netrumpina gyvenimo? Ne. Ir Sibiro tremtyje, ir grįžęs į Lietuvą, Jonas dirbo statybose. Ir sveikatos esas ėmėsi tik iš juodos duonos. Manas labiausia, aš matai, ant duonas buvau. Aš kai ten buvau, tai aš kaip pripratau, tai duona į sviesas, man kitokio valgio nereikia. Gimtadienio arbatėliai su Jonu prisėdo ir miesto atstovai. Civilinės metrikacijos skyriaus vedėjas sako, kad 100-mečių jubiliejų mažėja, o amžių perkopusių vyrų iš vis retenybė. Šiemet iš 14 100-mečių vyrų vos 2. Sveikiname Joną ir tą senuolį, kurį sveikinti ruošiamės. Taip jie, vyrai tikrai sulaukia to amžiaus ir verti to tikro vyro vardo. Jono jubiliejus išskirtinis dar ir tuo, kad kartu švenčia ir sutuoktinė. Jonas be ne vienintelis 100-metis, kurį per gyvenimą dar lydi ištikimoji draugė. Čia pakrypsta kalba ir apie meilę. Jonas sako, dabartinį jaunimą gali pamokyti gražios šeimos paslapčių. Reikia geruoju sutarti. Nu, būna, kada žodį pasako, ar jį negerai, nu, aš gal ir atsakau, bet jau, kad pirštų palieškai, žmonas muša, daužą, viską, tačiau nebe žmonės. Čia gyvuliai. Traukia vienas prie kito tokį. Nu, kad rūdos nie. Ir anksčiau, iš pat jaunystės mes vis kartu, nu, ką nors pasitardavai, ar ką nors. Nu, vienu žodžiu, kad abu kažkokį, nu, meilė tokia traukia kažkaip. Jonas puikiai prisimena tą baisę tremties dieną karo pradžioje, kai būsima žmona, tada dar 15 metų mergaitė, pamatė vagone, į kurį buvo sugrūsta tremtin vežti ir Jono šeima. Sako, nuo tos dienos nebegalėjęs užmiršti gerokai jaunesnės irutės. Aš susipažinau, aš Utenoje, kai vežimo dieną. Buvo mergaitė 15 metų, kiek, nu, man patiko, jos važiuojant traukiniu, jis vandenį nešiodavo, jis esu daira, jas vieną tik tai. Graži labai buvo. Man patiko. Sibiro platybėse jaunuoliai matėsi retai. Su 10 metų jaunesnė Irena, Jonas susitokė būdamas 36. Po 63 metų bendro gyvenimo Irena pajuokauja. Sako, tai, kad vyras sulaukė 100 metų ir geros žmonos nuopelnas. Ir jums padėkoti, kad vyras 100 metų sulaukė? Ačiū, ačiū, nežinau kaip. Ar jaučiatės prisidėjusi? Nu, jaučiu. Nes jeigu ne aš, aš kitas eik kaip užpykstu, vis sakau, rankas pa užpakalį pakišus laikiau, į tau danė gerai. Jonas su žmona nesiginčia. Sako, tai irgi labai sveika. Trumpai pykti, greit atleisti. Pora užaugino sūnų jis Vilniuje. Senelis su 100-mečiu anūkę pasveikino iš Belgijos. Jau startavo 9 kartą Šiaulių televizijos organizuojami moters saulės rinkimai. Prieš kovo 8-ąją tradiciškai bus pagerbtos labiausiai nusipelniusios veiklios pasiaukojančios Šiaulių krašto moteris, o vienoje taps 2016-ųjų moterimi saulė. Tad į šalia jūsų gyvena moteris, kuri savo gerumą ir darbai šildo tarsi saulė, dar nevėlu ją pasiūlyti kaip kandidatė į šį titulą. Ir jau 9 metus Šiaulių televizija tęsia tradiciją. Tarptautinės moterų solidarumo dienos proga kviečia pagerbti iškiliausią Šiaulių krašto moteris ir išrinkti metų moteris Saulė. Iškilmingas moteris Saulė 2016 renginys šiemet vyks kovo 3 dieną. Jo metu ir paaiškės, kuri pretendentė pelnys šį titulą. Rinkimų organizatoriai šiemet laikosi ilgamečių tradicijų, tačiau žada ir naujovių. Visuomet būdavo renkama 9.
Moterys šiemet šiek tiek bus mažiau, tik tai 7. Daugiau visi kiti, visos kitos procedūros bus labai panašios, kokias buvo ir anksčiau. Tai žmonės balsuos ir rinks SMS žinutėmis, atvažiavę salėje vėlgi galės balsuoti ir komisija. Tai balsavimas susidės taip ir anksčiau tai buvo susidės iš 3 dalių. Prasidėjęs kaip metų šiaulietės rinkimai, ilgainiui šis renginys išaugo ir kandidatės dabar renkamos iš visos apskrities. Šiuo metu organizatoriai visame Šiaulių krašte aktyviai ieško moterų, kurios savo darbais ir atsidavimu lik saulės šildo visus aplinkinius. Tad jei pažįstate moterį, kuris skleidžia gerumą, daro daugiau nei jai priklauso pagal profesiją ar pareigas, kviečiame užpildyti ir teikti kandidatės pristatymo anketą. Galbūt šalia jūsų gyvena ir dirba tikra mūsų krašto moteris Saulė. Kandidatės anketą galima teikti organizatoriams iki sausio 25 dienos. Visą informaciją apie renginį ir kandidačių anketos formą galima rasti Šiaulių televizijos internetiniame puslapyje www.stv.lt. Laida tęsia kriminalai, sporto naujienos ir orų prognozė, tad ir toliau likite su Šiaulių televizija. Geros nuotaikos kelionį linkį apsaga. Čia galite nusipirkti metinės kelių mokesčio vinietes. Apsaga – jūsų miesto degalinė. Šiaulių apygardos teismas pirmadienį paskelbė nuosprendį 2 šiauliečiams, kuriems buvo pateikti kaltinimai dėl prekybos žmonėmis. Vyriškiai ieškojo moterų ir merginų, kurios už atlygį apsinuogintų prieš interneto kameras ir už pinigus tenkintų klientų iš kelių pasaulio šalių lūkesčius. 28 metų šiauliečiai Vilandas Jasuitis ir Darius Šimaitis prieš 3 metų organizavo tokį purviną verslą. Viliojo jaunas moteris, kurios apsinuoginusios prieš kompiuterių kameras turėjo staipytis ir tenkinti internete jas mačiusių klientų norus. Žinoma, jos buvo registruojamos atitinkamo turinio svetainėse. Tiek darbo įkarštyje atsisakančios toliau dirbti, tiek jau pradėjus tyrimą, vadinamos modeliais merginos, buvo psichologiškai žlugdomos. Beje, užsukęs moterų pardavinėjimo verslą, Vilandas Jasuitis dirbo pareigūnu valstybės sienos apsaugos tarnyboje. Už tokį moterų pardavinėjimą Vilandas Jasuitis ir Darius Šimaitis nuteisti kalėti po 7 metus. Kiek kartų teko gaišti laiką kviečiantis taksi? Dispečerės atsakymas? Šiuo metu laisvo automobilių nėra. Pamiršk taksi numerius ir nebemokėk už skambučius. Kviesk su e-taksi. Programėlė automatiškai nustatys tavo buvimo vietą ir perduos užsakymą arčiausiai esantiems vairuotojams. Nešvaistyk laiko laukdamas taksi lauke. Gauk pranešimą, koks automobilis ir už kiek laiko atvyks. Atvykstantį taksi gali stebėti žemėlapyje gyvai. Būk išmanus, kvies greitai ir patogiai. Jau pradedama ruoštis Lietuvoje svarbiausiam metuose teniso turnyrui. Vasario pradžioje Šiauliuose 3 dienas vyks Deviso taurės turnyras. Šį kartą čia atvyks ambicinga Madagaskaro rinktinė. Nors tai nėra itin rimtas varžovas, vis tik garantuoti lietuvių pergalės nesiryštama. Mat šiemet Lietuvos rinktiniai negalės padėti pirmoji šalies raketė Ričardas Berankis. Taigi Deviso taurės turnyras bus intriguojantis. Rezultatai sunku pasakyti, aišku, žinom, kad nežais mūsų stipriausias žaidėjas Ričardas, kuris yra traumuotas, reabilituojasi po traumos, bet turim kitus žaidėjus Lukas Mugevičius, Tadas Babelis, kurie irgi yra žaidę šitam turnyre, tai vat, smagu tokie stapimai. Ir rezultatą sunku prognozuoti, nes, kaip sakant, nėra patys, sakykime, stipriausi tie žaidėjai Madagaskaro, bet vis tiek jie visi dalyvauja Europoje turnyruose, atstovauja klubus. Ir jeigu žiūrėt paskutinį jų susitikimą su Latvijos komanda, tai Latvijai vos paskutiniais taškais sugebėjo laimėti prieš juos. Pajėgiausias šalies tenisininkas po dešiniojo klubo operacijos gydosi Vokietijoje. Jo reabilitacija užtruks iki vasaros. Berankis dėl traumos priverstas praleisti ir šiuo metu vykstantį didžiojo kirčio turnyrą. 26 sportininkas šiuo metu užima 97 vietą teniso profesionalų asociacijos reitingų lentelėje. Tačiau nedalyvaujant turnyruose, reitingas kris ir viską teks pradėti iš naujo. Aš manau, kad tikrai jisai grįš į tą tenisą ir viskas turėtų susitvarkyti. Aišku, traumos išmuša žaidėjus iš vėžių ir bent jau kaip girdėjom, kad jis apie pusmetį tikrai nedalyvaus niekur, tai vien tai jau yra
didžiulis, sakykime, nuostolis sportininkui, nes visi žengia pirmin, tavo reitingas krenta ir tu turi viską pradėti iš naujo, bet Ričardas kovotojas, tai aš manau, kad jis dar parodys. Na, o prestižinis Deviso turnyras pirmą kartą po beveik 20 metų bus surengtas ne Šiaulių arenoje, o Šiaulių teniso mokykloje. Toks sprendimas esą priimtas siekiant taupyti kaštus. Be to, turnyre nedalyvaus pirmoji šalies raketė Ričardas Berankis, tad laukiama mažiau sirgalių. Šalių rinktinės į Šiaulius atvyks sausio pabaigoje, prasidės treniruotės. Deviso turnyras startuos vasario 3 dieną. Patais į patalpas atnešamas purvas – nemalonus palidovas. O ar jūs mėgstate laisvalaikį valyti grindis? Tegul už jūs dirba patų valytuvas Nordas. Nordas – šiaurietiškas švaros sprendimas. Ateinančią naktį oro temperatūra nukris iki 7 laipsnių šalčio. Trečiadienį termometrai rodys apie 1-3 laipsnių šalčio. Bus debesuota, daugelyje rajonų numatomas sniegas. Pūs nestiprus pietvakarių vėjas.